Šįkart geriau pamaišysiu. Va, maišau, matai? Šaunuolis, Davidai, labai gerai patobulėjimas, jaučiasi. Tik tai svarbiausia dalis yra, kad čia yra asmenys, kurie yra turėję oficialią kovą Lietuvoje. Toksai va, iškart, kad... Oficialią. Neskau profesionalią kovą, bet oficialią kovą kovinio sporto. Tai yra kovinio sporto Gali ir atstovai. gatvėje būti rašyta ta kova. Jeigu tai buvo kažkoks pay-per-view gatvėje, bet aš būsiu praleidęs, tai ne, tokius nu ne. Tai čia yra įvairios kovinio sporto šakų atstovai, bet labai skirtingų lygmenų, sakykime. Tai nebegink, viskas, bet mintis aišku. Kad suprastum, žinai. Tai va, įdomus asmenys. Trauki po vieną. Intrigėlės. Trauki po vieną ir reitinguoji nuo 1 iki 10. 1 geriausias, 10 mažiausiai geras. Tavo nuomonė. O, ką ištraukiai? Ištraukiau. Arnoldas Misiūnas. O, iškart šiek tiek kontroversijos, toks irgi įdomesnis kovotojas. Mes esam su juo susidūrę. O tai čia reitinguoti dabar man reikia pagal lygį? Ne, tiesiog pagal savo, žinai, grinai, kaip to patinka, kaip žmogus, kaip kovotojas, kaip tiesiog visiškai. Ką tu manai? Visiškai. Tarsime, čia, žinai, pavadinkim, neprimk labai jau žiūrėti. Ir jis nebus dabar geriausias Lietuvos kovotojas dėl to, kad įdėsi, tarkim, į pirmą vietą. 7. Gerai. Okay, apsidraudžiant, nes nežinai, kas laukia, labai gudru. Matau, jau esi dalyvavęs tokiuose dalykuose. Ne, iš tikrųjų, pirmą kartą. Čia bus įdomu. Svarbiausia, Editas sakė man padaryti taip, kad nesupyktų man manęs. Čia svarbiausia buvo, tai neklausiau Editas. Taip pasakysiu. Atsiprašau. Remikis ir Šila. O, nu, bet visokių yra kovotojų. Turėjo oficialią kovą. Ne, šiaip jisai iš mano akimis, aš kadangi visi žinau, kad jis nėra geras, ta prasme, ten aukšto lygio boksininkas, bet šiaip bičias man patiko, kad iš niekur nieko, žinai. Šito nežinau apie jį. Aš nesusigėdu dabar tai skaitymas, bet normalu, žiūrėk, iš niekur nieko, bičias kažkoks tai kačiokas ėjo boksuotis ir bent kažką išmoko, žinai. Ne, man jisai, žinai, dėl ko tais nieko blogo aš neturiu prieš jį, dėl to, kad jis sako, kad aš kovoju su influenceriais, čia influenceriais su jokiais pro kovotojais nenoriu nieko turėti bendro, tai bus 8. Jeigu visi sakom, ką apie jį galvom, tai man patinka, kad laikrodžius pardavinėja gražiai. Man patinka daina jo labai. Beje, aš pirmiausia, aš vedžiau vieną renginį, kuriame buvo žmogus, kuris sukūrė jam tą tekstą dainai. Kur viršyla lochas gal? Taip. Genijus. Henrikas Vikšraitis. Ar pažįsti Henriką? Nu šitą idėją, nes jis mūsų bičiulis. Aišku, žinau, kad jis geras kovotojas, ta prasme, žinai, lyginant čia. Nu tu labai trauki taip bičiulis. Antras. Oi, drąsu. Ok. Linkėjimai Henrikui. Irgi yra buvęs čia beje. Taip, jis mūsų bičiulis geras. Bet to jis geras žmogus. Yra geras žmogus. Painulis. Humble. Čia kažkokia ilga pavardė, nes lapukas mažas. O, čia jau numatau vietą jau. O, prasimečiau. Gali būti. Aš ir žinau, kad Henrikas antras, taip, ok. Egidijus Kavaliauskas. Nu tai... Aš sakyčiau pirmas galbūt. Taip, ir palikau aš ten. O pažįsti jį asmeniškai? Esat bendravę? Esam bendravę. Nes jis irgi iš Kauno. Jo, jis iš Kauno, bet jis gyvena dabar Amerikoje. Jo, jau kurį laiką. Jo, tai jisai bus pirmas. Be komentarų. Net dėliojasi, kaip gražiai visą reitingą. Aha, bet kodėl mes anksčiau apie tai nepagalvom? Dažniausiai visi meta belė kur ant stalo, žinai. Nu, tobulėjom su kiekvienu podcast'u. Modestas Bukauskas. Visai gerai, vienas antras. Trečias, sakyčiau. Žinai, žiūri iš tos pusės, iš pasiekimų ir... Modestas Bukauskas yra UFC. O, prašau, aš tikrinau. Aš pažiūrėjau, ką tu parašai sąraše ir aš galvojau, tam aš visus žinau. Rimtai žinai, nice. Nu, blogiausia, kad daugiausiai žinau. Palauk, Egidijus kažką ir laimės kažkokį diržą irgi, nes aš esu, man rodos, irgi laikęs diržą, buvo atvaręs kažkada į Zipą kažkada seniai. Evaldas Petrauskas. Tai bus 4, čia pas mano pailiu eina visi. Kažkaip labai pradėjai su tokiais įdomesniais traukimais, o po to labai reitingai. Per daug gerai trauki, žinok. Visai gerai. Provokacija mažėja kažkaip, žinai. Aš žinau tą provokaciją. Aš jau seniai viskas, žinai, sugalvojęs. Mes kai tarėmės, viską atsindėm. Ne, būtent nesitarėm, bet Remigijus Murkevičius, legendos. Sunkiai eina, jau, žinai, jau neturiu kur dėti. Taip, jau neturiu kur dėti. Dabar ištraukė. Nu gerai, taip, sugadinai reitingus iš naujo. Trauksim iš naujo. Tai va buvo, nieks nesitarta. Čia pas mane galas, tai čia 9, čia 8. Ką ištraukiau?
Rimkenzo šodžiu. Tu turi 6, 9 ir 10. Kokį turiu? 6, 9 ir 10 vietas turi dar. Šiandien Misiūnas. Misiūnas. Įdomu, ką dar ištrauksiu. Nes tu viršilą taip gana aukštai. Ir Misiūną. Misiūną kelintas? 7, jo. Okay. Nu tai dėsim čia gal tada. 6, jo. Rimkenzo. Nes laimėjo paskutinę kovą prieš... Jo, stengiuosi sutvarkė galbūt, sakykim, gyvenimą, kiek girdėjau, žinai, biški. Jo, jis jau buvo, kai buvo Tailandė ten su savo kelionėm, ten įdomus buvo jo vlogas, pavadinkime. Tai tokį nedaryk. Tai Dominikas Dėkštys, tai šitai buvau pasilikęs. Jaučiau, kad ateis, tai šitas tikrai paskutinė eina, nes nei kaip žmogus, nei kaip kovotojas, nei kaip nežinau kas. Nu ir žiūrim, kas keliausi 9 vietą. Bet kad jau viską išsireitingavai, labai pakankamai neblogai iš tikrųjų. Pradžioj tu ten. Ai, nu tiksliai pamiršau. Maslabojevas, nu tai va. Čia va, žinai, nieko nebūtų. Tai pasakyk, kelintoj vietoj 10-ukės, tai Maslabojeva. Pagarsiai pasakyk. 5. Į 9. Tai man Sergejus radė. Žemiau Misiūno. Viršilas. Net čia nesąmonė, man tai gavus. Čia taip neturėdavau, žinai. Nežinau, sorry Sergejau, bet čia mane prigavo. Žiūrėk, bent vieną prigavo, bent su vienu, žinai. Nes aš jau galvoju, kad taip ir bus viskas nuvažiuos. Taip. Aš galvoju, kad užsibaigs. Ok, nu tai gerai, labai fainai tau, iš tikrųjų pasisekė išskyrus Sergejaus. Žinai, kam labai patik šitas reitingas? Henrikui, nes jis yra antras, o Maslavojus prieš paskutinis. Nu, okei. Sorry, čia taip gavos. Jeigu taip galvoji, man tai viskas. Aš taip negalvoju, bet yra taip yra. Net jeigu taip galvoji, čia yra oficialus Eimanto Stanionio reitingas.